Rinkodaros guru. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai, čia laida Rinkodaros guru ir aš šios laidos autorius ir vedėjas Giedrius Juozapavičius. Šiandien žinių radio studijoje mano viešnia Rūta Griščė. Labas, Rūta. Sveiki, Giedriau. Rūta yra Whatabout agentūros medija skyriaus vadovė. Taigi, kaip suprantate, mėly žinių radio klausytojai, mes kalbėsime, na, turbūt labai daug apie mediją, bet aš taip manau ne tik apie mediją. Su Rūta išrinkome laidai pavadinimą ir iš tiesų tema mūsų skambės taip. Kaip svetainės lankytojus paversti pirkėjais? Arba, kitaip sakant, kaip verslams ne tik atsivesti į savo svetainę tuos suinteresuotus žmonės, kuriuos jau jūs pagavote internetinėse platybėse, bet taip pat kaip ir padarytų tą vadinamą marketingo žargonų konversiją. Arba pirkimą, arba nukreipimą žmogui pirkti ir vienokio ar kitokio būdu verslams parduoti prekę ar paslaugą. Tai Rūta, gal mes nuo to ir pradėkim. Iš tiesų, turbūt konversija yra vienas iš pagrindinių tikslų verslams, nes, na, aš taip sunkiai įsivaizduoju verslus, kurių tikslas būtų tik atsivesti srautą ir nieko. Nu, turbūt informaciniam portalam taip, jam užtenka, kad ateitų žmonės, pasižiūrėtų ir tokiu būdu įvyksta, na, tas santykis, nes yra parduodama žinia, tai yra tu supažindini vartotoją. Verslų atveju, mažesnių, didesnių, kadangi jūsų agentūra turbūt savo, vėlgi krepšelėje turite jų labai įvairių, ar yra tokių verslų, kuriems ta konversija yra nesvarbi? Tikrai drįsčiau pasakyti, kad nėra. Dėl to, kad taip, srautą prisitraukti į svetainę yra svarbu tam tikrame etape, kuomet yra kaupiamos auditorijos, kuomet yra apskritai turbūt įeinama į rinką su naujų prekės ženklu, tačiau vėliau vis tiek kampanijos yra optimizuojamos pagrindiniam tikslui, tai yra konversijoms. Ir kaip tą konversiją generuoti realiai, kaip prisitraukti naudingą srautą, bet ir priversti jį konvertuoti, privesti prie konversijos, ar ne. Čia jau yra ir mokslas, ir menas, ir viskas viename. Tai gerai, dabar mokslas, menas ir viskas viename, tai nuo ko mes? Nuo mokslo pradedam tada? Tai žinoma, pradedam turbūt nuo visų pirma testavimo, ar ne, nuo geriausių praktikų taikymo, tai yra labai svarbu. Vėlgi atliepti vartotojo lūkesčius ar ne, ką jis nori rasti toje svetainėje, kaip jam padaryti svetainę patogią, intuityvę ar ne, kad jis labai paprastai tiesiog prieitų prie verslui trokštamo tikslo ar ne, konversijos, pirkimo, įsidėjimo į krepšelį, kontaktų puslapio vizito arba formos užpildymo. Tai labai svarbu vėlgi atliepti būtent vartotojo lūkestį ar ne, pateikti informaciją labai aiškiai, suprantamai, pateikti raginimo veikti mygtukus, vadinamus tos call to action ar ne. Tai visas tas vartotojo kelias nuo atėjimo į svetainę iki konversijos atlikimo turi būti lengvas, paprastas ir kuo labiau sutrumpintas. Ar čia yra kažkokia tai universali taisyklė, kaip vat tai, ką mini nuo suradimo iki jau mygtuko paspaudimo to call to action, kad čia tikrai nepraleisti kažkokių svarbių dedamųjų, nepraleisti, kas yra svarbu klientui, jeigu tu, pavyzdžiui, esi visiškai naujas, jaunas verslas tik pradedi. Čia kažkoks paruoštukas gali veikti, ar vis dėlto čia jau reikia prisitraukti žmogų, kuris iš tiesų išmano marketingą ir tokiu būdu, na, pačioje įmonėje tu gali tik susidėlioti, kad čia nebūtų kažkokių tai tų vadinamų skilių arba pauzių, kurios atmuša tą vartotoją iki to atėjimo ir mygtuko paspaudimo konvertuoti. Taip, tai iš tiesų tokių universalių taisyklių yra, bet jos vėlgi taikomos turi būti vėlgi atsižvelgiant į kiekvieną verslą specifiką, į kiekvieną svetainės specifiką, kokius produktus parduoda ar ne, ar paslaugas reklamuoja, kokius komunikuoja apskritai dalykus savo svetainiai, tai tiesiog turbūt pradžioje verta konsultuoti su specialistais, ypatingai investuoti į UX, svetainės, na, būtent dar turbūt dizaino kūrimo stadijoje. UX, tai user experience, tai vartotojo patirties specialistais, kurie, sakykime, jau kurdami svetainės dizainą, jie jau apgalvoja, kaip vartotojas naršys svetainėje, kokius elementus, kur jos reikia panaudoti ir panašiai. Tai tiesiog pradedant pirmuosius žingsnius turbūt žengti svetainės kūrimo link, jau svarbu pagalvoti apie vartotoją, jau tame etape. Nu, bet iš kitos
pusės, tai ir svetainė yra daroma. Na, verslas nedaro svetainės vien dėl to, kad turėti svetainę. Gerai, anksčiau galbūt tai būdavo, tu darydavai svetainę, na, pliusiuką reikia užsidėti, aš ją irgi taip pat turiu, kol elektroninių pardavimo dalis buvo, na, niekingai maža ir jinai būdavo daugiau simbolinė par tų verslų, kurie tik buvo pradėję kurtis internetuose ir darė tą jau savo verslą internete. Šiandien dienai, ypač po COVID, na, visi verslai puikiai supranta, kad yra papildomas rautas, pas kažką tas rautas yra pagrindinis rautas, nu, ir tu svetainę kurdamas ją jau kuri dėl vartotojo. Taip, taip sutinku, bet iš principo mažesni ypatingai verslai, jie šiek tiek mažiau kreipia dėmesio vartotojo patirčiai. Jie labiau tikisi, kad na, pritrauksim srautą, sakykime, agentūra, su kuria bendradarbiavimo marketingo specialistai pritrauks srautą ir tas srautas jau vartotojas kažkaip jis jau atliks tą konversiją. Tai tipo pasidariau svetainę, užsidėjau pliusiuką, jinai taip. Kažkokia labai graži, ar tai unikali sukurta, ar tai panaudota ten tas vadinamas šabloninis svetainės variantas. Taip. Taškas, aš jį pasidariau, o jau toliau specialistai man konvertuokit. Taip, taip jau tada atsakomybė eina marketingo specialistams, kurie jau, sakykime, dirba su pačiomis reklamos kompanijomis, su kitais kanalais ir nesklaida. Tačiau reikia suprasti, kad na, pirmame pačiame lygyje turbūt mes turime pradėti galvoti apie vartotoją, ką jis atvestas į svetainę veiks, kaip jis lengvai naviguos ir panašiai, nes labai svarbu iš tiesų yra dabar atsižvelgti į vartotoją, kuris yra išlepintas, nes jis nori gauti gerą patirtį, jis nori taupyti savo laiką, tai tiek ir atsiskaitimo metodai turi būti turbūt patys patogiausiai parinkti, sakykime, ta pati vartotojo kelionė nuo krepšelio įsidėjimo į krepšelį iki atsiskaitimo, ar ne? Kuo mažiau žingsnių vėlgi turi būti eliminuoti visą nereikalingą informaciją. Kaip pavyzdys, mes irgi dirbame su būtinės technikos vienu projektu ir, sakykime, tikrai buvo problema su to conversion rate, konversijos rodikliu, kuris įsidėjimų į krepšelį tiesiog buvo nemažai, buvo pakankamai, tačiau purčiais evento, kuris yra na, pirkimas, pats pirkimas, tai buvo, sakykime, kažkur problema. Mes atlikom testavimą tiesiog ir elementariai pildant visus duomenis vartotojo yra prašoma, sakykime, lytis, kas yra iš verslo pusės visiškai jokios skirtumas. Vertės jokios nekurio žmogui. Vertės. O kuo daugiau tų etapų yra, kiek daugiau informacijos langelių turi vartotojas užpildyti, tuo jam yra, kaip pasakyti, na, apsunkina jį. Ar ne? O jeigu, sakykime, yra įdiegta elektroniniai parduotuviai, kur automatiškai užsipildo tą patį informaciją iš socialinių tinklų pasima, jeigu yra paskyros susietos, arba, sakykime, iš paskyros Google, tai kuo daugiau užsipildo automatiškai, jeigu dar, sakykime, yra vieno mygtuko paspaudimas Google Pay arba Apple Pay galimybė atsiskaityti to, mes tiesiog palengvinam vartotojo kelionė iki konversijos ir tuo didesnį tikimybę turim, kad vartotojas apsipirks pas mus. Aišku, po to yra labai svarbu ir papirkiminė patirtis, ar ne, kaip ateina patvirtinimas į e-mailą, į paštą dažutę, ar ne, kaip yra pristatymas, ar vartotojas yra informuojamas, kaip pasikeitė jo, sakykime, siuntos statusas. Taip. Tai šitie dalykai irgi yra labai svarbus, tačiau iki apsipirkimo nuvesti, manau, irgi labai yra svarbi dalis, kuo labiau optimizuoti, kuo labiau palengvinti vartotojai visą patirtį svetainėje. Ką rodo jūsų patirtis, jeigu reikėtų išskirti tą didžiausią barjerą, ko verslai nepasidaro arba kurioje vietoje va čia užstringa, kad tas atvestas srautas į svetainę netampa konversija, netampa pirkimu. Arba, kaip sakėt, va, įsideda į krepšelį, faktiškai padarė, bet, na, nėra to pirkimo. Čia galima išskirti, nežinau, yra kažkoks dalykas, kuris ryškiai dominuoja tarp mažų verslų ar vidutinių ar didelių, nežinau, kaip čia, kokiu pjūviu būtų galima pažiūrėti. Tai galbūt mano išvalga būtų tokia, kad mažai kas dar išnaudoja testavimą ir šiek tiek per mažai analizuoja būtent vartotojo visą elgseną svetainę, ar ne? Daug kas įsidegė tam tikrus analitinius įrankius, tačiau per mažai atkreipia dėmesio, kur vartotojas pasiklysta, kur jis palieka svetainę ir tikrai su to būtų galima padirbėti labiau. O dar kaip mini testavimą, tai verslai netestuoja svetainių ar atskirų žingsnių? Apie ką mes čia kalbam? Skirtingų nukreipimo puslapių. Galbūt kažkokių pokyčių, galbūt, kurie būtų esminiai atsiskaitimo būtent visame procese.
eliminavus arba pridėjus kažkokį elementą, tikrai galima pastebėti reikšmingus pokyčius. Plius maži verslai, ypatingai, kurie turi didesnį asortimentą, tai dažnai šiek tiek pagaili pateikti informacijos apie patį produktą. Ir nuotrauka yra aprašymas formaliai yra? Taip. Nuotrauka yra kažkokia, sakykime, galbūt ne pačios net geriausios kokybės. Aprašymas irgi labai minimalus, galbūt trūksta elementariai išmatavimų kai kur netgi. Tai jeigu vartotojas tikrai mato, kad kaina yra gera, kartais nepatingi ir neina paieškoti pas kitus tas informacijas. Tačiau čia turim suprasti, kad jeigu vartotojas išeina iš svetainės, tai nu, čia jau yra klaida. Jeigu mes kažko nepateikiame, kažko trūksta, čia mes jau iš karto pateikiam, kaip pasakyti, neišpildom savo galimybių, vartotojas išeina kažkur kitur pasieškoti informacijos ir yra tikimybė, kad jis nebegrįš. Kaip verslui matyti vat, šituos visus praradimus? Ar jie turi per kažkokį įrankį tai gali matyti, ar čia jau reikia specialisto pagalbos? O labai daug ką galima matyti Google Analytics paskyroje, daug ką galima matyti su to pačiu tikrai labai populiariu įrankiu Hajar. Tai egzistuoja daug įrankių, bet visų pirma, tikrai reiktų išmokyti tais duomenimis disponuoti, juos analizuoti, galbūt kartais nepabijoti, patestuoti ir tiesiog pasverti, kiek tai gražos atneša. Super, judame toliau, mėlyžinių radio klausytai, tie, kurie ką tik prisijungė ir negirdėjo mūsų pokalbio nuo pat pradžių, tiesiog priminsiu, kad čia studijoje laida Rinkodaros guru ir šiandien aš kalbinu Rūtą Grišę, What About agentūros medijos skyriaus vadovę ir mes kalbame apie internetinės svetainės, apie internetinių svetainių lankytojus, kaip juos prisikviesti, kaip juos paversti pirkėjais tam, kad verslas, kaip sakoma, turėtų kuo geresnį rezultatą. Apie rezultatą, tai ką verslai matuoja, jeigu mes kalbam apie internetinės svetainės, ką reikėtų matuoti ir kodėl? Labai priklauso nuo verslo paties, ar ne? Tai jeigu mes kalbam apie e-komerciją, apie projektus, kuriems yra svarbu generuoti pajamas tiesioginės iš savo elektroninių parduotuvių, tai turbūt svarbiausi dalykai yra konversijos rodiklis, kaina, vidutinė kaina už konversiją, na ir reklamos graža, tas vadinamas ROAS, tai yra pagrindiniai turbūt vadinami KPI-sai arba metrikos, kurias verta ir būtina sekti. Tai jeigu apie kiekvieną labai trumpai, tai kaip mes kalbam apie konversijas, tiesiog kiek turime pirkimų, turbūt taip. Tai yra ne kiekis, tai yra labiau kiek mes atvedame srauto ir kiek iš to srauto tampa jau klientais, ar ne, kiek konversijų iš principo sugeneruoja tas srautas. Tai yra santykinis rodiklis. Čia yra kažkoks, nežinau, vidurkis, ar pagal verslo dydį, na, priimtinas procentas, kas jau skaitoma, kad yra gerai ir kas yra blogai. Ar čia vėlgi labai individualu pagal verslus? Tai individualu, elektroniniams parduotuvėms iš principo nuo 4%, sakykime, tai yra jau geras rodiklis. Jeigu 4% atvesto srauto patampa pirkėjais, perka vieną paslaugą arba produktą, tai yra jau super. Taip, taip. Tačiau, aišku, 4% tai yra labiau mokamams srautai. Organinės paieškos atvesto srauto konversijos rodiklis turėtų būti aukštesnis, gali būti ir 8% ir didesnis. Tai priklauso vėlgi nuo paties prekės ženklo, kiek jis yra įdarbio padaręs ar ne, koks yra jo prekės ženklo žinomumas rinkoje. Tai jeigu, sakykime, kalbame apie kažkokį startuolį, tai tikrai pradžioje neverta tikėtis tokių rezultatų, labiau jau įdirbių padarius galbūt po, nežinau, pusės metų ir vėliau. Tai kai žinomumas bus subildintas arba pastatytas. Taip. Kitas rodiklis buvo vėl tas ROAS'as, tai jeigu labai trumpai apie jį, tiem, kas pirmą kartą girdi. Taip, tai jeigu iš anglų kalbos išvertus, tai tiesiog yra investicijų graža, ar ne, return of ad spend. Tai vėlgi, kiekvienas verslas turi savo skirtingus maržingumus ir turi matuoti apskritai, kiek vienas investuotas euras jiems atneša grąžos. Kitu atveju gali dvi pusės nesusikalbėti verslas ir marketingo, ar ne, komanda gali tiesiog nerasti to bendro vidurkio, tai verslas turi suprasti tiesiog, kad viską reikia pamatuoti ir reklamos gražą.
Ir tai turbūt labai svarbu, kad kai tu nori pamatuoti reklamos gražą, tu esi priverstas pasidaryti tuos namų darbus, nes tu vis dėlto turi žinoti ir savikainas, kiek tau tas produktas kainuoja, nes kitokiu atveju, na, tavo skaičiai bus labai, labai netikslus. Taip, taip, tikrai taip. Dėl to, kad, na, iš principo, kiekvienas verslas turi savo skirtingas maržas, ar ne, ir produktų lygmenyje, ir, sakykime, kategorijų lygmenyje tas maržas gali varijuoti, tai tiesiog tam tikrus namų darbus turi jų verslas pasidaryti, kad būtų galima įvertinti, kada yra jau tas lenkstis, kada reklama jau ant nulio, ar ne, sakykime, generuoja, ir kada jau pasiverčia į tam tikrą gražą. Rūta, žinai, pastoviai iš tiesų ypač mažesni verslai, na, užduoda tą tokį ir per konferencijas ir susirašinėjimuose labai tokį paprastą klausimą. Ar šiandien dienai dar įmanoma kažką uždirbti ir turėti srautą vien tik tai iš organinio srauto? Tai yra, na, to ne su papildomais pinigėliais, papildomomis reklamomis atvesto srautą? Iš principo, tikrai organinis srautas gali generuoti didžiąją dalį konversijų, jeigu yra dirbama su SEO, tačiau mokama reklama, mokamos reklamos kanalai vis tik jie padeda konkuruoti, nes, na, rinkos konkurencingos, labai nišinės galbūt tam tikros industrijos tikrai gali daugiau už organinės paieškos generuoti, tačiau kalbant apie e-komerciją, kuomet yra tikrai rinka, sakykime, perpildyta rinkos dalyviais, konkurencija yra didelė, tai tik su organika turbūt būtų sunku, ypatingai įeiti į rinką. Mhm. Nes su organika, na, prekė ženklo žinomumo nepastatysi, neišvystysi. Čia priminsiu tiem žinių radio klausytojams, kurie norėtų daugiau sužinoti apie SEO, tai tiesiog įlįskite į rinkodaros guru archyvą žinių radio laidų archyvę, ten rasite puikias, kaip tik nesenai išėjusias laidas su Simonu Naudžium. Mes kalbėjome apie SEO, apie SEO optimizavimą, ką reikia daryti, nuo ko verslam pradėti, manau, tikrai daug vertingų patarimų. Nu, o Rūta, tai tada, jeigu žiūrėtumėm vėlgi tokią situaciją, tai ar reiškia, kad jeigu verslas, nedidelis verslas, neturi biudžeto, tai tas rezultatas, apie kurį mes kalbėjom, kad jis būtų geras, realiai yra pasmerktas? Ne, tikrai nėra pasmerktas, tiesiog, kuomet mes turim mažesnį disponuojamą marketingo biudžetą, reikalinga daugiau kūrybinių sprendimų. Tai, turinio kūrimui. Tai taip, tiek turinio kūrimui, tiek turbūt ir pačių mokamos reklamos kompanijų taktikų strategijų išnaudojimas. Na ir turbūt su pirma reikėtų pradėti nuo auditorijos, ar ne, kad, na, tą auditoriją reikėtų labai susismulkinti, nusipiešti konkretų savo vartotojo portretą. Reikia žinoti, į ką taikai. Taip, labai smarkiai žinoti, į ką taikai, nes jeigu mažesnis biudžetas, svarbu, kad jis būtų nukreiptas būtent tam vartotojui. Nu, ne visai Lietuvai, vienu žodžiu. Taip, taip, taip. Tai susismulkinti auditoriją ir, aišku, išnaudoti kūrybinius sprendimus, kaip pavyzdys to paties vartotojo kuriamas turinys, ar ne, išnaudoti įrankius, kurie galbūt yra prieinami nemokamai iki tam tikrų prenumeratų skaičius, kaip pavyzdys naujienlaiškių rinkodar, ne, yra tam tikri įrankiai, kurie iki 1000 prenumeratorių leidžia vykdyti veiklą tiesiog for free, taip sakau, nemokamai. Ar ne, tai išnaudojant tokius įrankius galima pasiekti tikslinę auditoriją ir šiek tiek staupyti marketingo biudžetus, kas taip pat labai svarbu, vėlgi, reklamos biudžetą investuoti į tuos kanalus, kurie labiausiai atsipirka, kurie jau generuoja tą pačią konversiją. Kaip verslui sužinoti, kurie kanalai jam yra efektyviausi ir kurie jam generuos konversiją, ar tai reikia remtis kažkokių panašiomis praktikomis, bendrų žinojimų, nes jeigu jie to nedarė, tai... Jeigu nedarė, yra šiek tiek sudėtingiau, nes, na, visą laiką geriausio praktika yra remtis istoriniais duomenimis. Savo duomenimis. Savo duomenimis, tačiau, aišku, bendradarbiaujant su agentūra, tikrai yra specialistai, kurie rinkoje yra ne vienerius metus, kurie gali konsultuoti, patarti ir, sakykim, parengti tą kanalų sąranką, kuri geriausiai atlieptų konkrečiai verslo tikslus. Dideli verslai susiduria su kita problema, nes jiem dažnai vat reikia vėlgi apsiginti
biudžetą, okay, prieš vadovą, prieš vadovams, prieš kitiems ir valdybas. Reikia tos biudžetus didinti arba mažinti tam tikrų akcijų metu. Tai kokie čia galėtų būti tokie racionaliausi patarimai, kai mes kalbam, na, jau ne apie mažyti verslą, kuris, vat, kaip minėjai, eksperimentuoja, ieško, jungia savo kūrybiškumą, remiasi patirtimis, na, tobulo, jeigu turi agentūrą, kuri gali patart. Taip. Na, tai čia, kai jau kalbama yra apie didelius biudžetus ir didelius verslus, tai visi sprendimai turbūt yra priimami labai smarkiai apšvelgus pasvėrus, ar ne, kiekvieną eilutę. Ir turbūt geriausia praktika yra apskritai ruošti tam tikras projekcijas, kiek verslas investuodamas į tam tikrą reklamos biudžetą uždirbs pajamų, ar ne. Tai tikrai analizuoti istorinius duomenis, kurie padėtų įvertinti, kiek ateityje, sakykime, galima generuoti pajamų, galima generuoti verslui grąžos. Ir ką dar turbūt vertėtų pabrėžti, kad tik istoriniais duomenimis mes remtis negalim, turim apskritai įvertinti ir rinkos kontekstą, konkurencinę aplinką, pasikeitusią vartotojų elgseną, kuo rinka dabar gyvena ir ne, kas yra svarbu, ir būtent tai planuoti biudžetus. Mėlyžinių radio klausytojai, štai tiek, mano manimu, visa puokštė jums patarimų ir mažiem versiliukam, ir dideliem verslam, kaip elgtis, kaip padaryti, kad jūsų elektroninės parduotuvės, na, ne tik būtų gražios, mielos jums patiems, o atvestų srautą ir tas srautas konvertuotų jums į patarimus. Čia šiandien žinių radio studijoje buvo mano viešnė Rūta Grišė, What About agentūros medijos skyriaus vadovė, ir aš, Giedrius Juozapavičius, su ja kalbėjausi apie tai, kaip svetainės lankytojus paversti pirkėjams. Kas nespėjot, paklausyti šią laidą visada galėsite žinių radio archyve, ten jau daugiau negu 200 įvairiausių laidų marketingo žmonėms. Na, o aš dėkoju Rūtai už dalyvavimą, o jums sakau, viso geriausio, susitiksime po savaitės. Rinkodaros guru.